Vyriausybės įsakymu nuo gegužės 24 dienos Lietuvoje įsigalios galimybių pasas. Tai yra, asmeniui bus suteikiamas QR kodas telefone, kuris suteiks mažiau apribojimų pasiskiepijusiems nuo koronaviruso. Taip pat turintiems neigiamą PGR tyrimą ar antigeno rezultatą bei persirgusiems COVID-19 viruso asmenims. Nuo šio tyrimo rezultato turės praeiti nedaugiau kaip 180 dienų. Galimybių pasą taip pat gaus vaikai iki 16 metų amžiaus. Norint gauti galimybių pasą, pradėjus veikti sistemai, per elektroninius valdžios vartus interneto puslapyje reikės suvesti asmens autentifikavimo duomenis ir išsaugoti suteiktą QR kodą telefone arba atsispausdinti. Alytiškiai, nors ir teigiamai atsiliepia apie galimybių paso naudą, mano, jog bus skirtingų nuomonių dėl paso įsigaliojimo. Žinokit, bus skirtingų nuomonių. Ir dabar taip yra. Nežinau kaip. Daugiausiai, nu kaip, jaunimas galbūt pasirinks tą galimybių pasą, o vyresnė aš nežinau. Yra visokių nuomonių. Gyventojai tikisi, kad galimybių pasas suteiks galimybę laisviau jaustis ir nevaržomai socializuotis. Pirmiausia, reikia aplankyti artimuosius, o paskui, tai nežinau, į Palangą. Sūnus ten turi savo buveinę, va, tai į Palangą pirmiausia. Į Birštuną, į Druskininkus važiuojam, va, visur. O man tai norėtųsi su draugais daugiau susitikti. Dabar toks biskį atskirtas, ramus, o man norėtųsi matytis, judėt ir atitinkamai bendrauti. Galimybių paso dėka bus galima maitinimo įstaigose viduje aptarnauti žmonės. Taip pat įsigaliojus šiam pasui leidžiama rengti iki 500 žiūrovų turinčius renginius tiek uždarose, tiek atvirose vietose. Galimybių pasas panaikins ribojimus asmeninėse šventėse dalyvaujančių žmonių skaičiui. Su šiuo pasu patalpas asmeninėms šventėms taip pat galės nuomotis neribotas asmeninės šventės dalyvių skaičius. Bus galima teikti ir įvairias laisvalaikio pramogas tiek atviroje erdvėje, tiek uždaroje patalpoje. Pritariu, aš pasiskiepinau du kartus jau ir norėčiau keliauti vasarą, nes mes daug keliaunam. Be abejo, pasiilgom ir būtinai vyksim ir į teatrą, ir į, kiek jau žinom, mes buvom iš anksto nusipirkę bilietus, jie buvo, nebuvo vaidinimų ten ir tų visų renginių, ir aišku, vyksim, kai tik atsidarys. Seniorai taip pat palaiko šią idėją ir vilisi greičiau sugrįžti į įprasto gyvenimo linkme. Taip, viskas labai gerai, jeigu teks keliauti, aš esu jau gavęs ir antrą dozę, tai man tai tas labai gerai. Viskas tvarkoj. Aš pasiilgau ir spektaklių, ir kino teatrų, ir šiaip, ir koncertų, ir visi išvažiavimas į užsienį labai gerai. Aš toks, man reikia visko. Kai kuriuos kalbintus alytiškius stebina žmonių abejingumas ir nenoras skiepytis. Teigiama, kadangi ryte jau paskiepyta Moderna šiandien kaip tik, tai jau tikėsimės. Tai žinoma, norisi išeiti, bendrauti, važiuoti, susitikti, jau nusibodo sėdėti uždarytiems. Bet kai nelabai žmonės skiepytis, norėjo ir šiandien skiepjausi, tai iš 25 vietų 16 dar laisvų iš pačio ryto. O AstraZeneca 40 niekas nenori visiškai. Renginių norisi ir spektaklių, ir koncertų norisi, nusibodo jau metai laiko vargstama. Ir švenčių norisi, va, kad ir mieste būtų kažkokių, tai mes jau pasiilgom visko. Va, miesto šventė artėja, neaišku, kaip mes ją švesim, kokios galimybės bus irgi. Siekiant užtikrinti, kad galimybę naudotis pasu turėtų visi žmonės, testus kompensuos valstybė. Ekonomikos ir inovacijų ministerija informuoja, kad šiuo metu baigiami techniniai galimybių pasų sukūrimo darbai. Iki gegužės 24 dienos visuomeniai bus parengta informacija, kaip konkrečiai šis sprendimas veiks. Lietuvoje pradėjęs veikti galimybių pasas vėliau galės būti integruotas į ES planuojamą skaitmeninį imuniteto sertifikatą, kurio įteisinimą visos ES mastu pasiūlė Europos komisija. Gintarė Karčiauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.